Elektroninė bankininkystė tai įvairiausios bankų kuriamos ir tobulinamos elektroninės priemonės, leidžiančios klientams patogiai naudotis pagrindinėmis banko paslaugomis, net neužsukus į banko skyrių. Šiandien kalbėsime apie internetu teikiamas banko paslaugas. Tokią galimybę siūlo visi didieji bankai Lietuvoje ir pasaulyje. Trumpai aptarsime, kaip naudotis banko paslaugomis internetu. Kad galėtumėte internetu naudotis banko paslaugomis, pirmiausia banke turite pasirašyti sutartį dėl elektroninių paslaugų teikimo. Tai nemokamai padaryti galima bet kuriame banko skyriuje. Sutartyje bus nurodytas specialus atpažinimo kodas ir laikinieji slaptažodžiai. Turėdami sutartį ir visus reikiamus prisijungimo kodus, jau galime jungtis prie SEB banko paslaugų svetainės. Mums reikalingos svetainės adresas yra www.seb.lt. Pagrindinėme svetainės puslapyje spustelėkime mygtuką prisijungti. Kaip jau minėjau, atpažinimo kodas yra nurodytas elektroninės bankininkystės sutartyje. Šį kodą reikės naudoti visada, todėl vertėtų jį įsiminti. Kodą įveskime į šį laukelį, tuomet spustelėkime mygtuką registruotis. Sistema prašo įvesti slaptažodį iš kortelės, taigi susiraskime reikiamų numerių pažymėtą kodą ir įveskime jį į šį laukelį. Slaptažodžių kortelę gauna kiekvienas pasirašęs elektroninės bankininkystės sutartį. Dabar vėl pažvelkime į sutartį ir suraskime laikiną į slaptažodį. Įveskime jį čia ir tuomet spustelėkime registruotis. Prisijungus pirmą kartą, sistema prašys pakeisti slaptažodį. Tai būtina dėl saugumo. Į laukelį senas slaptažodis įveskime sutartyje nurodytą laikiną į slaptažodį. Tuomet sugalvokime ir įrašykime naują slaptažodį. Pakartokime jį. Tada spauskime pakeisti slaptažodį. Štai ir prisijungiame prie SEB banko paslaugų internetu svetainės. Čia matome savo sąskaitas ir kitus duomenis. O kaip internetu tvarkyti pinigus? Norėdami pasitikrinti savo sąskaitos ar sąskaitų likučius, spauskime mygtuką apžvalga ir likučiai. Dabar matome visų savo sąskaitų likučius ir įsipareigojimus, tai yra indėlius, kreditus, jei tokiomis paslaugomis naudojamės. Norėdami patikrinti savo sąskaitų operacijų sąrašą, spustelėkime nuorodą sąskaitų išrašai. Pirmiausia, pasirinkime laikotarpį, kurio išrašus norime peržiūrėti. Nustatykime operacijų rūšį. Sąskaitų sąraše pažymėkime sąskaitas, kurių išrašus norime matyti. Tuomet spauskime rodyti. Taigi matome pasirinktų sąskaitų išrašus. Sumos su minuso ženklu yra mūsų išlaidos, o be jo įplaukos. Pagal datą ir operacijų turinį galime peržiūrėti, kur ir kiek išleidome, taip pat galime stebėti savo sąskaitų įplaukas. Internetu galime ne tik matyti atliktų operacijų sąrašą, bet ir jas vykdyti. Pamėginkime sumokėti mokesčius. Iš pradžių pasirinkime skirsnį pervedimai. Dabar iš operacijų sąrašo pasirinkime įmokos ir mokesčiai, juk ketiname sumokėti mokesčius. Internetu mokesčius mokėsime pirmą kartą, taigi atverkime įmonių sąrašą. Peržvelkime regionus ir mokėjimo dokumentus. Štai atsiskaitimo knygelė, kurios ieškojome. Paspauskime nuorodą ties norimų mokėjimo dokumentų. Užpildykime visus privalomus pateikto blanko laukelius, jie pažymėti šauktukais. Jei norime išsaugoti šio pavedimo duomenis kitam mokėjimui, pažymėkime varnelę ties išsaugoti ruošinių sąraše ir būtinai įveskime ruošinio pavadinimą. Viską baigę spaudžiame tęsti. Atidžiai peržiūrėkime mokėjimo blanką. Norėdami keisti duomenis, galime spausti mokėjimo duomenų keitimas, o norėdami patvirtinti mokėjimą, visų pirma turime įvesti kodą iš savo slaptažodžių kortelės. Tada galime spustelėti patvirtinti mokėjimą. Mokėjimo nurodymas įvykdytas, galime įsispausdinti jo ataskaitą. Tai reikia spustelėti spausdinti. O norėdami atlikti kitą mokėjimą, spauskime naujas pavedimas. Jeigu išsaugojote atlikto pervedimo duomenis ruošinių sąraše, ruošinį nesunkiai surasite čia. Paspaudę šį mygtuką galime vykdyti naują mokėjimą pagal pasirinktą ruošinį. Kartą įvestus duomenis sistema išsaugo ir jie pateikiami naujam pervedimui atlikti. Patikrinkite duomenis, įrašykite mokėtiną sumą ir spustelėkite mygtuką tęsti. Atidžiai peržiūrėkime mokėjimo blanką.
Norėdami patvirtinti mokėjimą, visų pirma turime įvesti kodą į savo slaptažodžių kortelės. Tuomet galime spustelėti patvirtinti mokėjimą. Mokėjimo nurodymas įvykdytas. Dabar papasakosiu, kaip internetu pervesti pinigų į kitos mens arba įmonės, nesančios įmonių sąraše sąskaitą. Kairėje matome pervedimų sąrašą. Šį kartą pasirinkime vietinį pervedimą. Užpildykime privalomos mokėjimo nurodymo laukelius. Jie pažymėti šauktukais. Jei manote, kad ateityje gali vėl tekti pervesti pinigų tam pačiam asmeniui ar įmoniai, sukurkite ruošinį. Įrašykite ruošinio pavadinimą ir štai čia pažymėkite varnelę. Viską užpildę spauskime tęsti. Atidžiai peržiūrėkime mokėjimo blanką. Norėdami patvirtinti mokėjimą, visų pirma turime įvesti kodą iš savo slaptažodžių kortelės. Tuomet spustelėti patvirtinti. Mokėjimo nurodymas įvykdytas. Norėdami peržiūrėti sukurtus ruošinius, spauskime ruošiniai. Matome ruošinių sąrašą. Čia galime pakeisti ruošinių duomenis ir netgi sukurti naujų ruošinių. Tai reikia spustelėti norimo veiksmo simbolį. Baigus darbą banko paslaugų svetainėje, būtina saugiai atsijungti. Norėdami saugiai baigti darbą, spauskime viršuje dešiniajame kampe esantį mygtuką Baigti darbą. Tai būsime tikri, kad mūsų duomenys nebus prieinami žmogui, prisėdusiam prie to paties kompiuterio. Na ir uždarykime svetainės langą.